Sveiki visi, štai ir vėl mes čia, Karolis Stasiūnas ir Marius Germanas, ir šiandien išdykausim biškį kitokioje temoje, pakalbėsim apie keturias perspektyvas. Labas vakaras, Mariu. Pakalbėsim apie keturias perspektyvas ir pažiūrėsim, ką iš to ištrauksim. Tai kas yra tos keturios perspektyvos? Tai trumpai apibendrinsiu kiekvieną iš keturių perspektyvų. Tai pirma perspektyva yra jūsų asmeninė. Tai įsivaizduokite po dviejų žmonių pokalbį su trečiu žmogumi stebinčiu pokalbį, kuris yra visiškai outsideris, visiškai iš šono, kuris stebi pokalbį dviejų žmonių. Tai pirmoji perspektyva yra jūsų asmeninė perspektyva. Antroji perspektyva yra pašnekovų esančio prieš šaistiu, su kuriuo turite diskusiją, kažkokį galbūt karštą diskusiją. Trečioji perspektyva yra žmogaus iš šono, kuris nepažįsta nei jūsų, nei antrojo pašnekovo, yra visiškai neutralus situacijoje. Ir ketvirta perspektyva yra būtent dvasinė perspektyva, tai sakykime šviesos, energijos, būties perspektyva, kuri turi pilną priėmimą, atleidimą ir dėkingumą kaip būsenos pagrindinius sluoksnius. Tai dabar, kodėl aš čia nutariau apie tas keturias perspektyvas su Marium padaryti šitą video, nes būtent asmeniškai aš naudoju šitą požiūrį į kiekvieną situaciją, kurioje aš randu save klaidžiuojantį galbūt šiek tiek teisinti, nesutinkantį su situacija, su žmogumi, kur man trūksta supratingumo. Tai su pirma perspektyva iš tikrųjų yra viskas labai gerai ir tuo pačiu viskas labai blogai. Nes iš kur tai kyla? Tai kyla iš to, kad pirma perspektyva jinai paremta feiku. Iš tikrųjų, grynų feiku, tai netikrais įsitikinimais, kurie buvo integruoti mums per kultūrinį programavimą, per mūsų vaikystės, paauglystės traumas. Kas su tuo yra gerai, tai kad tai yra dalis mūsų kelionės. Tai yra dalis mūsų kelionės kaip vienas iš varomųjų mechanizmų, kurie mums padeda naviguotis palei situacijas, kuriuose mes esame, palei mūsų gebėjimus reaguoti, atsakyti, veikti, judėti, keisti vietą, keisti požiūrį. Tai su tuo viskas yra gerai, nes mūsų tas vadinamas ego, jisai tam tikram periode yra naudojamas kaip įrankis naviguoti šiame pasaulyje. Tačiau tai yra ribota. Tai yra ribota ir tai labai mūsų stipriai apriboja nuo mūsų prigimtinės teisės į laimę, į pilnatvę, į sėkmę, į nušvitimą, įvardinkim kaip norim. Tai tokie reikalai su ta pirmąja perspektyva. Asmeninė perspektyva yra, jinai yra autentiška pačiam sau, tačiau jinai yra ribota ties asmeninė patirtimi. Dabar antros perspektyvos panaudojimas, tai reiškia, kad jūs įsivaizduojate save pašnekovo vietoje. Tai sakykime, jūs stipriai, sakykime, mes dabar su Mariumi turime pokalbį ir Marius pareiškia kažkokią kontroversišką nuomonę, su kuria aš labai kritiškai nesutinku. Ir ką aš darau? Aš įsivaizduoju savo Mariaus vietoje ir stengiuosi iš savo perspektyvos suprasti Mariu, kodėl jisai taip galėtų mąstyti, kodėl jisai yra taip įsikabinęs tos nuomonės ir su ta informacija, kurią aš sugeneruoju, įsivaizduodamas tą antrą perspektyvą, aš lengviau ir ramiau galiu reaguoti iš savo pirmos perspektyvos. Dabar kas yra gerai ir negerai su antraja perspektyva, tai yra labai paprastas dalykas, kad mes galime turėti žinių, kaip pamatyti, sakykime, savotiškas traumas, bet mes galime klysti, mes galime būti neteisūs, kad yra taip, o ne kitaip. Tai vadinasi, mes sprendžiame apie knygą šios viršelio. Tai taip, tai gali mums padėti sušvelninti pokalbį, išsiugdyti daugiau supratingumo savyje, bet tai nėra pagrindinis dalykas, kurį turėtume tą naudoti, nes dėl to mes ir kalbame apie keturias perspektyvas šiandien.
Kai antra perspektyva yra išbandyta, su ja viskas, kaip ir minėjau, viskas yra ir gerai, ir blogai tuo pačiu metu, mes šokame į trečią perspektyvą, kuri yra outsiderio, tai yra pašalaičio, kuris stebi iš šono visiškai neutraliai situaciją. Ir vėlgi mes kūrėme šitą perspektyvą visiškai neutraliam taške, kuris neturi jokių asmeninių rimtų įsitikinimų ir yra toks, sakykime, minkštas ir adaptuojantysis kaip vanduo. Tai trečia perspektyva, jinai stebi pirmąją perspektyvą ir antrąją perspektyvą ir ieško balanso tarp šių dviejų perspektyvų lyg sprendimo. Tai jeigu mes galime perkelti save iš pirmos į antrą, iš antros į trečią, mes galime stebėti situaciją iš šono ir ganėtinai neprastai išlaviruoti iš pozicijos, kur nei vieno individo interesai nėra paminami labai stipriai. Ir kaip derybinis terminas, tai win-win situacijos pasiekimas yra ženkliai labiau pasiekimas per trečią perspektyvą. Dabar su trečiaja perspektyva reikalas yra toks, kad jinai yra vis tiek paremta jūsų pirmosios perspektyvos vertybiniais pamatais. Tai jeigu jūsų vertybiniai pamatai vis dar stovi ant teisimo, ant dualumo, ant gero, negero, gera energija, bloga energija, lėvas, nelėvas ir panašiai, tai trečia perspektyva, kad jinai ir neutrali, jinai vis tieks turės tą tokį biškį prieskoniuką tos pirmos perspektyvos. Dėl to mes ir kalbame apie keturias perspektyvas ir ketvirtoji perspektyva yra išsiugdoma. Ją reikia patirti pačiam savyje, praktikuojant tris pagrindinius žingsnius, iš kurių ir yra realiai sudaryta ketvirtoji perspektyva. Tai pirmas žingsnis būtų priėmimas, tai reiškia absoliutus priėmimas žmogaus toks, koks jis yra. Antras žingsnis yra dėkingumas. Atleidimas. Ir trečias žingsnis dėkingumas. Tai antro žingsnio pagalba, atleidimo pagalba, mes atleidžiame savo pačiam už teismą. Mes atleidžiam savo už emociją, kurią patyrėme, nes kartais mes į kito žmogaus atžvilgį mes patiriame, sakykime, įvardinkime negatyves emocijas. Mes išvadinam tą žmogų durnelių, kvailelių ar dar kažkokių ir nesuprasdami jo perspektyvos, iš kur visą tai kyla, mes kaip ir kuriame šiokį tokį vidinį konfliktą tarp savęs ir pašnekovo. Ir būtent ketvirtojo perspektyvoje, priimdami žmogų toks, koks jis yra, su visa jo istorija, mes atleidžiame savo už tai, kad mes jį teisėme ir mes jo nesupratome, kad mes buvome nepakankamai išsilavinę suprasti. Ir tada mes periname į trečią žingsnį, kuris yra dėkingumas, kaip ir minėjau, ir dėkingumas yra už patirtį. Dėkingumas už patirtį ir gebėjimą matyti pro ją. Ir jeigu gerai atkreipėt dėmesį, sakydamas pro ją, aš tai gan stipriai iš... Marius tai net nusuko, pas mus šiandien antrą podcastą filmuojam ir pas mus biudžetiniai internetai Anglijos ir Olandijos daro savo. Tai būtent išryškinau tą frazę matymas pro ją, tai pro patirtį, tai ir reiškia tai, jog jūs esate ketvirtojo perspektyvoje. Jūs tampate tuom, kuom jūs esate. Ir čia vat yra tie, kaip jau buvau minėjęs, jeigu stebite ne pirmą mūsų podcastą, galbūt būsite girdėjęs mano tą pasakymą, jog yra du tipai būtybių šioje planetoje, kurie, bet kokiu atveju yra vienas tipas iš tų dviejų. Tai jūs esate arba žmogus. Jūs esate arba žmogus turinti sielą, arba siela turinti žmogaus patirtį. Ir jeigu perkeltume tai į suvokimo lygį, tai mūsų perneša visiškai kitokią pasaulėžiūrą, visiškai kitokią savirealizacijos būseną. Ir vat būtent ketvirtoji perspektyva yra tokia, kad jūs žiūrite į pasaulį, į situaciją, į žmogų kaip šviesos būtybę,
kaip energijos būtybė, kurioje yra ir yin, ir jan. Ir jo, tai vat tokia ta kelionė iš pirmos į ketvirtą perspektyvą. Ir aš manau, čia bus galima dar išsiplėsti kitose podcast'ose. Apie kiekvieną iš keturių perspektyvų detaliau. Ir tikrai su Mariumi užkabinsime daugiau informacijos apie tai. O dabar iš tikrųjų noriu perduoti mikrofoną Mariui, nes žinau, kad jisai tikrai turi ką dadėti, kuom pasidalinti. Ir šiandienos pokalbį užbaigsim šiek tiek trumpiau, bet manau, Marius dar pabarstys visai neblogai, kad fiškės pasprauginėtų. Taip, tai pirmas dalykas dėl perspektyvų, ką aš savo gyvenime pastebėjau, tai bendraujant su žmonėmis, lyg rinkau skirtingus kampus, kaip matyti situaciją, nes bendravimas man padėjo surinkti tam tikrą gebėjimą, surinkti gebėjimą matyti skirtingus kampus, sakykime, jeigu žmogus yra gimęs, augęs tam pačiam, toje pačioje vietoje ir apsupa save tais pačiais žmonėm nuo vaikystės iki, sakykime, savo gyvenimo ar viduramžio, ar ta prasme, tol, kol subręsta, suauga, matymas bus pakankamai siauras, arba pavadinčiau tai, sakykime, buvimu pirmam, antram aukšte, kai bendraujant su kuo labiau skirtingi žmonės, galbūt iš kitų šalių, iš kitų tautų, keliaujant, sutinkant žmonės, kurie augo kitokiose kultūrose, kurios yra tolimos mūsų lietuviškam pakankamai konservatyviam mąstymui, leidžia surinkti ir būti atviresniems ir susitikti žmogų tame aukšte, kuriame jisai yra. Sakykime, žmogus, kuris yra keliavęs ir bendravęs su skirtingais žmonėmis, sakykime, aš tokį paprastą pavyzdį, gali gyventi kaip devynaukštyje ir gali pasirinkti, į kurį aukštą nori tą dieną ar tą momentą būti. Tai jeigu sutinka žmogų, kuris matė kol kas tik tris aukštus, jisai gali nusileisti į trečią aukštą ir bendrauti su tuo žmogum visiškai tam pačiame lygyje. Kai žmogus, kuris pakilo iki trečio aukšto, jisai gali bendrauti tik tais iki trečio aukšto, iki tol, kol nepatyrė daug ir kol nepraplėtė savo mąstymo. Tai pradžioje manau, kad daugelis, asmeniškai aš, tai manau, vaikystėje augau, tai toks visiškai su tokiais, žinai, kaip parkliams būna bėgti, kad nesibaidytų taip pastatyta, taip ir varai, kol nepravarėjai taip, kol tikrai niekas nepasikeis ir paskui kuo daugiau gyvenimo, tuo galima vis plačiau ir plačiau atsiverti, nes kuo daugiau gyvenimo, kuo daugiau patirčių, tuo daugiau tos gyvenimiško emocijų intensyvumo galima perleisti per save. Kuo tamsesnį kambarį sugebu nueiti ir jame išbūti, tuo šviesesnis kambarys bus kitą dieną. O tame ir nuostabus tas gyvenimo ratas. Tai aš va taip pasakyčiau apie perspektyvas. Ir šiandien turbūt tiek trumpai ir aiškiai apie keturis perspektyvas ir linkiu visiems atkreipti dėmesį, kaip matote, kodėl renkatės taip matyti, kaip matote, ir visą laiką yra būdas, kaip pamatyti tą pačią situaciją, kad jį jūs įgalintų pokyčiams, kurių jūs galimai norite, arba tiesiog atkreipti dėmesį, kodėl taip renkatės, nes viskas yra įmanoma. Ačiū, Mariau, ačiū už tavo input ir kad pridėjai papildomos vertės. Tad jo, ką norėčiau užbaigdamas pasakyti žmonėm, tai iš tikrųjų nebijokit patirt šito gyvenimo su viskuo, ką jis duoda jums. Ir jeigu esate klinoje tamsoje, atsiminkite, kad užsimerkę galite įsivaizduoti labai ryškę šviesą. Tai jo, tai tiek, iš tikrųjų gražaus jums vakaro ir iki sekančio. Iki malonaus.